Antrą dieną išėlės po treniruotės, krepšininkas sako, kad žaidimas, bent jau treniruotėse, viskas ir daug geriau, negu mes matėme rungtynėse draugiškose. Kaip jūsų manimo? Susikaupimas jaučiasi didesnis, visi rimčiau, ne viskas, galima taip pasakyti, kad viskas labai jau gaunasi, bet pastangų dedam daug ir treniruotės lieka visada treniruotėmis, matysime rungtynėse. Rusijos rinktinė tikrai ko gero pajėgiausia komanda, su kuria mes šio paruošiamame cikle žaisime. Jau paskutinėse rungtynėse jie parodė labai didelę energiją ir intensyvumą. Ir mums reikės, mums toks geras iššūkis, mums reikės būti pasiruošusiems taip pat tokiam intensyviam žaidimui. Ir išeiti irgi su tokia pačia energija. Taip kaip mes bent jau pradžioj, tik tai gal sakysim, kažkas buvo panašaus, kada su Anglai žaidėme jau gale, ten tie momentai ryškėjo, kur intensyvumas gynyboje buvo toks susikaupimas ir tas lūžius. Rungtynės Rusijos, nors draugiškas, gali kažkiek parodyti rinktinės veidą jau? Mes kiekvienas rungtynės, kiekvieną treniruotę mes stengiamės pagerinti, ne viskas gaunasi ir čia toks nėra taip, kad per vieną paimė per vienas ir apsiverčia viskas. Ir stengiamės daryti tos poslinkius ir kaip ir sakiau, anksčiau, jeigu net ir nuvažiavus į tą į Venezuelą, mes ten nebūsim tą 100% kažkur dar ten nežinosime, kur nubėgti, ar ten tų detalių, tai mes turime rodyti charakterį ir tuos dalykus, kurių gal kažkur tai trūko ar laiko, ar ten negalėjom atidirbti, mes turim realizuoti arba kompensuoti, sakysim, tai charakteriu ir tą komandinę dvasę tokią. Ar nusprendėte, kurie krepšininkai rytoj nežais? Matyti galutinis sprendimas bus rytoj parytinės treniruotės. Bet matyt, kad tikrai nepasirodys Simas Jasaitis. Vis dėlto jisai negali 100% sportuoti. Ir vargint žmogų, ten jisai eina stengiasi, mes dėkingi jam už tai, bet iš kitos pusės geriau, kaip čia pasakyti, kad jisai pasigydytų. Žiūrėsim, gydytojai dar bandys kažką tai daryti. Simui, dar mes turim kelias dienas, matysim, kaip reaguoja ant tą kovą. Tai taip, tai greičiausiai, kad Simas rytoj nežais, o dėl kitų dviejų žmonių, sakau, apsispręsime rytoj po rytinės treniruotės. Kaip ir žaidimą į rinktinės įsitraukė Rimantas Kaukienas, kaip jis jau turi, ar vejasi komandos draugus? Tai Rimas grįžo iš po sezono, jisai tik tai baigęs, bet jisai pilnas noro, entuziazmo ir tokio geroj formai. O atrodo, treniruotės atrodo gerai, o kaip ten seksis įeiti, žinot, į tą ritmą, varžybos yra daug, kaip sakiau, neprilyksta ne vienai treniruotėje, bet pamatysime rytoj.